Jeigu ne septynios, kiek čia minutės paskutinės, tai būčiau sakęs, kad džiaugiuosi, kad pavyko vyram atgaivinti tą tokią dvasinę pusiausvyrą, ko labiausiai dabar trūksta. To tokio pasitikėjimo. Sugrįžo mūsų lyderis Martynas, nežaidžia, aišku, taip idealiai, bet vis tiek nu, komanda tokia pasitempė, draugas, kaip galima sakyti, suolo draugas, Eimantas Stankevičius, vat, jau prabilęs taip, kaip nori žaisti, viskas būtų gerai. Trūksta didelių pagalbos, atvirai sakau, labai trūksta ir čia į toj gynybą mes negalim, kad prasiverš, kad didelis kažkoks nustogos, nesvarbu, kokioje dydžio yra. Nu, yra kaip yra, aš dabar padarysiu, bet džiaugiuosi šitą tokią didesnę dalį, su gera dvasia, su gera tokio azartų žaidė. Ketvirtas kelnys buvo 0-14 startas, kas nepavyko tuo metu? Nepavyko dėl to, kad skubotai žaidė. Jie turi pasakyti, kad gynėsi taip kietai, vyriškai, bet koks pasivarimas, ten pažiūrėkime, Sabecki visi kontaktas į petį, nieko nėra ir taip išmuša truputį, Urbutis gavo kamuolį, ten norim derinį daryti, jam ten per rankas, per alkūnės duoda, jis toks, nu, galbūt netiko mums ta tokia agresyvi gynyba. Ir tokius vienas kitas atako neparuoštos, ar sakysim, nebagal tai, kaip mes tikėjomės. Reikia atiduoti perdavimą, sakysim, kad ir tą paprastą pikinrolą žaidžiant. Stumtelį užatakavo, kažkas per ranką sudavė. Išmušė tokia kieta gynyba ir staptelė vyrai. Užsiminėte ir apie didelius, apie savo centrus. Kur jie stringa labiausiai? Šį sezoną tikrai žaidžia banguotai, ypač Zore, Pekovičius irgi, galima sakyti. Nematau aš jokios pagalbos gynybui. Negali prasivaryti ir mesti krepšį. Man rodo, kad tai mano žmogus liko laisvas ant tritaškio. Kas čia per logika tokia? Tai aš stovėjau žemiau, gerai jis atšoko ten tas, gali jų pataikyti iš toli, bet jeigu tu nepadedi, tai jis iš eilutės atsivarė, įmeta Morisas. Tai kaip didelis žmogus, ką jis turi daryti? Jeigu nubėga mažas pas tavo, tai nu, čia nėra ką kalbėti. Čia tokie pasiteisinimai, sakau, tai žiūrėk, praėjo prapačią, tai vis tiek statyk užtvarą. Bet Džono pakeičiau, jis nesuprato, kodėl taip greit keičiu, sakau, tai išėjo Stankevičius, norim išleisti. Aišku, gudriai pradėjo gaudyti ten Lipkevičius ir Morisas dviesi neleidžia jam pagauti. Bet tai tas nesibaigė derinys. Kodėl tu toliau nesadai? Nu, nusileidant ūselio ir vos nevaikšta. Tai kodėl tu nepadedė tam Stankevičiui atsipalaiduoti? Tai tu, mes kaip sakom, screen, rescreen. Kodėl tu toliau nedarai jam nieko? Tai aš tačiau. Kiek apskritai yra sunku žaisti tokią komandą, kuri turi tokią ilgą sudėtį, galima sakyti, 53 taškai nuo suolo, jūsų tik 35 ir dar Lietkabelyje žaidė Popovičius tik 3 minutės, Rupštavičius 12, tas pats Murauskas tik 13. Kiek jaučia tą stygių savo atsarginių krepšininkų, kai susitinkat su tokia Europos taurės turnyro komanda? Tuo viskas ir pasakyta, ką pasakėt, pabaigoje Europos taurės komanda, ji turi surasti silpną vietą kokią, kad leisim nuo šito leisim mesti ar nuo šito įsim padėti. Čia bet kur atsitraukėm nuo Moriso metai krepšį, atsitraukėm nuo Aureliko, neatsitraukėm, bet tiesiog nespėjo išlysti. Ten Džonas nesupranta tokią gynybą, kai jam stato užtvarą ir jau šaukia, kad keistis turi, bet jo neleidžia išlysti. Ir jis, jam netikėtumas, okay, jis nematęs tokio. Tai lygis čia akivaizdus, ką daryti. Martyno Varno antros rungtynės šiandien, kaip ir minėjot, jau buvo visai neblogas, 19 taškų. Kiek yra jau jo ta kondicija, kiek matom tikrai Varną, kiek jis yra pasiruošęs ir kur dar stringa, ką dar reikėtų gerti? Na, sakyčiau, 2/3 nuo jo 100%, tai 66 kokie procentai, kad jis, kaip jis galėtų žaisti geriau. Matos, kad truputį dar trūksta ritmo ir tos ištvermės ilgiau žaisti, epizodai geri, kažkur suklysta. Šiandien čia natūralu, kad tiek nežaidus tai. Atliko 26 rezultatyvius perdavimus, šiandien varžovai tik 20. Kiek esat patenkintas tuo, kaip dalyjosi kamuolių komanda ir tas pats Santino Jacksonas atliko 5 ir dar pats 3 tritaškius pataikė, kas jam nėra labai būdinga visada. Jis dabar paskutinės 2 dienas, kaip sportavom, jis matėsi tokios labai geros energijos, taip kaip ir iš pradžių, kaip pasirašėm, toks energingas, jis dirba, šaukia ir reikia. Kažkaip jis, pirmas išėjimas buvo geras, paskui jisai pasimėtė. Jis toks vienas nori žaisti ir jam tas netikėta buvo, kad jie taip kietai ginasi, kad atsitrenkė į petys ir į mane žiūri, ir į teisėjų žiūri, jis toksai išsimušė. Nu, tiesiog jam čia tos patirties
tik tiek palyginus su Europos komanda, Eurocup komanda, tai jis toks kažkaip lyg tai nepatenkintas buvo, kad taip kietai ginasi, bet šiaip jisai gali sužaisti, parodė, kad gali sužaisti ir tie asistų, aš sakiau, jeigu tu negali iškart sukurti kitam padėties, tu neskubėk ten arba mesti, arba kažkam atiduoti rizikingai, tu tiesiog išsivaryk, geriau pabaigti ten vienas prieš vieną, tave bus matyti, kad tave baudoja. Kaip tik tai žaidė užtvarą, kažkas pastumė ir jis nedidėjo nei perdavė, nei nieko. Nu, čia yra tokio meistriškumas tokia. Bet šiaip jisai vidutiniškai, sakyčiau, sužaidė. How to say, we didn't play well. So, especially three quarters, we are like always late, one step, not focused, not following what we want defensively. But we step out on fourth quarter, and we make some fast breaks, and finally we control rebound, and I think in the end we deserve that win. Nikola Popovic played just 3 minutes. What happened? He had problem with the back and he couldn't continue. We will see how serious is that. And Mantas Rupštavičius played just 12 minutes. Yes, so. Also in halftime he said that he cannot continue because of some foot injury. So we also we will see. So you know, didn't want to mention that, but okay, good win for us. But from other side, terrible game because we don't know what will be with two important players. But you have a very long roster. How important is that? Okay, if you said very long, okay. I mean, we have, it's obvious that we have on each position two players, except position four, that we have three excellent players. So it's, if Rupšta is out, I don't have anything from Šakić, Relik and Goleman on that position. Talk about that. So we'll see.